Sveiki, o jei rimtai. Apie švietimą. Švietimas viena tokia rimtesnių temų. Mes jau ne vienoje laidoje ir iš kiemo pusės, ir kitose laidose, ir Lietuvos šeimų sąjūdžio apžvalgose kalbėjom, kad švietimo sistema, švelniai tariant, buksuoja. Dar 2021 metų, gegužės 15 dieną, didžiojo šeimos gynimo maršo metu, vienas iš reikalavimų buvo atstatyti švietimą į konstitucinį reikalavimą, kaip konstitucijai parašyta, kad būtų kokybiškas, nemokamas švietimas visiems. Tai konstitucijai parašyta, kad taip turėtų būti. Mes jau ne vieną kartą sakėm, kad visi ten tie penki mūsų reikalavimai didžiojo šeimos gynimo maršo metu praktiškai įrašyti konstitucijoje. Ir kai dažnai žmonės klausia, kokia jūsų programa, tiesiog mes siūlom, paskaitykit konstituciją ir visa programa ten yra. Konstitucija tiesiog dabar neveikia ir švietimo sistema irgi neveikia. Čia aš nekartą esu sakęs, pabrėžęs, kad katastrofiška situacija yra, jeigu vos virš 50, truputį virš 50% abiturientų išlaiko matematikos egzaminą, čia yra katastrofa. Ir dar yra blogiau, kad per tuos visus 30 nepriklausomybės metų mūsų švietimas nusirito į gilę duobę, jeigu septintokai ukrainiečiai lengvai sprendžia dešimtokų mūsų matematikos uždavinius. Reiškia, atsilikimas yra baisus ir niekas neruošiama ir nesiruošiama keisti. Visokios tos tūkstantmečio mokyklos programos, jos naikina lietuvių kalbą, jos naikina istoriją, jos iškraipo faktus, kažkokių influencerių knygelę skaito, vietoj to, kad užsiimtų tikrą normalią literatūrą. Klasikai išbraukiami iš programų, matematikos metu žiūri filmukus apie pusantro grioviakasio ir čia yra iš tikrųjų baisu. Žurnalo reitingai. Redaktorius Gintaras Sarafinas žinių radijoje pateikė visą krūvą faktų apie, tą, sakysim taip, žmogiškasias galimybės ir materialiasias galimybės švietimo Lietuvoje. Apie žmogiškosius resursus, gal taip būtų galima taip konkrečiau pasakyti. Jei visoje savivaldybėje belikė du chemijos mokytojai, savivaldybėje, belikia du chemijos mokytojai ir pustrečio fizikos mokytojo, tai iš tikrųjų jau čia yra baisu. Aš žinau, kad ir Kauno rajone, Garliavoje, ten, kur mokysi mano, reiškia, sūnus, Jonučių progimnazijoje, išėjo vienu momentu ar septyni pedagogai ir trūksta. Trūksta labai mokytojų, bet čia ne vien tik tai Kauno rajono problema. Švietimo, mokslo ir sporto ministerijos viceministrai, visa ministerija, su pompastika praneša, kad Lietuvos mokyklos pastaraisiais metais pasiekė puikių rezultatų, bet jie nutyli, kad visą laiką ieškoma maždaug 70-80 mokytojų. O mokyklų vadovai tvirtina, kad mokytojų paieška jau realiai tiesiog yra didžiulis galvos skausmas. Pagrindinė problema – užtikrinti tinkamą ugdymą mokyklose. Reiškia, kažkas meluoja. Pagal žurnalo reitingai redaktoriaus informaciją pateiktą, mes siūlome pasižiūrėti po skirtingus Lietuvos regionus. Pavyzdžiui, šiaip jau Lietuvoje nuosekliai daugėja savivaldybių, kuriuose atskirų dalykų mokytojai vertintini tarsi brangakmeniai. Jeigu toks mokytojas susirga arba išeina į pensiją, savivaldybėje prasideda griūtis, rimta griūtis. Ir tokie vertinimai tikrai nėra perdėti. Jei visoje savivaldybėje du chemijos mokytojai, pustrečio mokytojo, o tokių savivaldybių yra dešimtis, ir šiuo metu iš viso Lietuvoje belikė 422 chemijos ir 555 fizikos mokytojai. Žinant, kad dauguma jų yra vis dėlto susikoncentravę miestuose, tai aišku, kad regionams ir mažiems miesteliams jų realiai nelieka.
Praėjusią vasarą tikrai daug streso patyrė vienos mūsų mokyklos rajono vadovybė, kai vienu metu teko ieškoti iškart 2 matematikos mokytojų. Buvo labai sunku ir ne kitų mokyklų, jeigu ne kitų mokyklų pagalba, ar, sakysim, į pensiją išėjusių mokytojų geranoriškumas, tai neaišku, ko viskas būtų pasibaigę. Čia kalba taip rajono, Rokiškio rajono, savivaldybės švietimo ir sporto skyriaus vedėjas Aurimas Laužadis. Pernai iš Šiluvos gimnazijos, čia Raseinių rajonas, išėjo fizikos mokytojas ir naujo niekur nerado. Tad pagalbos ranką ištiesėme mes ir dabar su savo fizikos mokytoju dalinamės su Šiluva. Čia jau kalba Raseinių prezidento Žemaičio gimnazijos direktorius. Pernai ilgai ieškojame chemijos mokytojų, visur dėjome skelbimus, skambiname, klausimėjame. Rugsėjo pabaigoj šiaip ar netai pradame, bet ne savo rajone, o Dusetose. Tai, kad nuo šio miestelio iki mūsų mokyklos 37 km, bet kitų variantų nėra, neturim kito pasirinkimo. Kalba Utenos Krašonos progimnazijos direktorius Rolandas Grodinskas. Arba štai rudenį susirgo informacinių technologijų mokytojus ir per visą Uteną neradom, kas jį galėtų pavaduoti. O juk Utena iš tikrųjų miestas, vienas iš didesnių Aukštaitijos miestų. Mūsų rajono mažesnių miestelių mokyklose, tarkim, Grinkiškiai ar Pociūnėliuose trečdalis, ar jau ir daugiau visų mokytojų yra nevietiniai atvažiuojantis. Ypač mažai turime chemijos mokytojų, visos jos važinėja po visas savivaldybės mokyklas. Ir dar didelį laimę, kad turime kas važinėja, nes artėja laikai, kai nebus ir to, nebus kas važinėja. Aiškina Radviliškio rajono savivaldybės švietimo ir sporto skyriaus vedėjas Laisvonas Vaičiūnas. O pas mus, tai yra Rokiškio rajone, vėl grįžkim, miestelio mokyklos jau pusė visų mokytojų atvažiuoja iš kitų mokyklų ar savivaldybių. Labiausiai stringa chemijos, fizikos, matematikos, informacinių technologijų, biologijos, o kai kur jau ir geografijos mokytojų. Apskambinam 14 savivaldybių ir visur vaizdas panašus. Visur problemos sprendžiamos panašiai. Iki maksimumo keliamas dirbančių mokytojų darbo krūvis ir sugrįžti kalbinėjami į pensiją išėję pedagogai. Arba mokytojai kviečiami iš kitų mokyklų ar savivaldybių. Taigi visur didėja mokytojų, kurie dirba ne vienoje, o 2-3 mokyklose. Ir ne vienam, o net keliose rajonuose. Ir kalbama garsiai va tik dabar, nors aišku, jau buvo galima prognozuoti prieš turbūt 5 ir daugiau metų, kad va į tokią situaciją Lietuva stumiama. Tarkime, su savo rajono pajėgumais jau neišsiverstumėm, sako Tituvėnų gimnazijos direktorė Irma Stonkovinė. Čia vėl Raseinių rajonas. Gerai, kad šalia yra Šiauliai ir kai iš mūsų išėjo chemijos mokytoja, radome naują tik Raseinis, o fizikos mokytojas važinėja iš Šiaulių. Aplinkų jau nėra. Aišku, jinai dirba ne tik pas mus, bet dar ir Šiaulių mokykloje. Mūsų biologijos mokytoja dirba ir pas mus, ir Pakražančio gimnazijoje, lygiai taip pat ir mūsų informacinių technologijų mokytojas važinėja. Ir tai dirba ne tik pas mus, bet ir Šiaulėnuose, tai yra Radviliškio rajona. Ir taip vieni kitus gelbėjame, kaip tik galime. Visi kalbinti pašnekovai akcentuoja, kad jau šiandien mokytojo paieška mokyklų vadovams yra didžiausias galvos skausmas. Viskas traška ir braška per visus galus. Mokyklų direktoriai neįsivaizduoja, kas bus dar po 2-3 metų, kai į pensiją išeis dar daugiau pedagogų. Juk dabar didžiausia mokytojų dalis yra 50-60 metų amžiaus. O 8% mokytojų yra jau išėję į pensiją, bet vis dar dirba. Reikia sugebėti taip mikliai sugriauti mokytojų rengimo sistemą, bet mūsų valstybė su savo švietimo strategais sugebėjo. Aš priminsiu, kad Šiaulių pedagoginis universitetas, taip anksčiau jisai vadinosi, kuris buvo pedagogų kalbė, sugriautas ir dabar liko tik institutas, kuris yra prijungtas prie Vilniaus universiteto. Vilniaus pedagoginis institutas, taip vadinosi universitetas, irgi sugriautas, sunaikintas, prijungtas prie kažko. Ir pedagogų ruošimo centrai visi, kurie turėjo ilgametės tradicijas, visi sugriauti. Beje, stinga ir netrukus dar labiau stiks ne tik mokytojų dalykininkų, bet ir pagalbos mokiniam specialistui.
psichologų, logopedų, specialiųjų pedagogų, socialinių pedagogų, mokytojų padėjėjų. Utenos Krošanos progimnazijos direktorius Rolandas Grodinskas teigia, kad jau keletą metų mūsų mokykla neturi psichologo ir niekur nerandame, nors ieškome per visą Lietuvą. Kaip suprantame, jų tiesiog nėra, jie gyvena didmiščiuose ir visai nenori važiuoti kažkur į periferiją. Šita situacija, žinoma, buvo seniai. Prognozuoti buvo galima. Visi sprendimai buvo daroma ir specialistai tiek Šiaulių universiteto, tiek Vilniaus pedagoginio universiteto sakė, mokslininkai, mes prieisim prie tokio lygio, kad trūks pedagogų. Nepraėjo ne keli metai, kai ir pasiekėm tą lygį. O švietimo ministrė atsisėdus, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų deleguota, pasakoja apie tūkstantmečio mokyklas, kaip remontos stogelius, langelius, kaip praplės, prasiaurins, pagerins tvarumas, įtraukumas į ir taip toliau, frazių, lozungų rinkiniai dideli, kalbų daug, o rezultatai, kaip matote, iš tikrųjų apgailėtini. Kas mokys mūsų vaikus dar po 2-3 metų? Ir ko? Svarbiausiai, ko mokys, nes į mokyklas, išmetant visus kitus dalykus, sparčiausiai grūdamas ir tam skiriama daugiausiai lėšų, genderizmo mokymas. Ir čia tikrai nejuokinga. Tik šiandien jai rimtai.